Sveiki. Visi važiuoja į Euroviziją su daina. Ir tos dainos yra vienodos. Net tos, kurios nevienodos, jos vienodai nevienodos. Todėl aš galvoju pasirodyti Eurovizijai be dainos. Nes su daina gali pasirodyti bet kas, bet be dainos ne visi. Ir įsivaizduokit, ką mes galim pasiekti, jeigu net su daina Lietuvos atstovai anksčiau sugebėdavo išeiti į finalą. Ir niekas niekada nevažiavo į Euroviziją be dainos. Su šudino važiavo, su labai blogo važiavo, net važiavo su gyvūnu, bet be dainos niekas nieka. Ir įsivaizduokit, ką pagalvos Hebra Eurovizijoje, kai pamatys mane ir jie tokie, o, šitas čiuvas tikriausiai ant tiek kietas, kad atvažiavo net be dainos ir vis tiek tikisi laimėti. Ir mes nesustosim. Šiais metais nuo Lietuvos važiuos žmogus be dainos, o kitais metais nuo Lietuvos į Euroviziją važiuos niekas. Niekas nevažiuos nuo Lietuvos į Euroviziją. Ir tai vis tiek bus žymiai geriau negu atlikėjai, kurie varė prieš tai. Nu ir kitas momentas. Užtenka gal tų muzikantų Eurovizijai, ne? Lietuvai reikia pradėti dirbti, mums reikia stalių, santechnikų, pagalbinių darbininkų. Vietoj dainos konkursų gal geriau organizuojam gerų meistrų konkursą, santechnikų konkursą, perikupų konkursą. Ir perikupų konkursų Lietuva tikrai galėtų gerai pasiruošti. Mes ten jeigu nelaimėsim, tai bent nusuksim skaitliukus, ten ryda, visio takoja, opa ir pirmą vietą. Viskas, užtenka muzikantų ir vienodų dainų, laikas pradėti dirbti. Ir šitą nedarykit tų nesamoningų atrankos konkursų per LRT, vis tiek niekas tų dainų neklauso, nebent priverstinai. Vietoj to paleiskit kokią ten, nežinau, socialinę akciją, ten šuniukams, kačiukams, pinigus rinkti. Aš savo ramiai nuvažiuosiu, sutaupysit pinigų dekoracijom, nežinau, ten vedėjams, kokainui, kuri vis tiek šnioja atrankos komisiją, nes nu, kaip ten kitaip išsėdėsi. Ir niekas nesukritikos Lietuvos atstovo, kad neįdomus tekstas, bloga daina, bloga šokis, kostiumai, nes kaip galima sukritikos koti kažką, kai žmogus važiuoja be nieko. Ir aš nemoku nei dainuoti, nei groti, bet aš neapsimetu kaip kai kurie muzikantai. Aš tikrai to nemoku. Todėl mes imsim nuo širdumų. Aš atvirai apie tai sakau. Plius Eurovizija vis tiek yra toks biški politinis konkursas. Pasakysiu kažką apie lygias teisės, ten klimatas, bla bla bla. Ir kažkas bus. Eurovizijai reikia kažko drąsaus. Tai, ko visi atsimins, tikrai reikia drąsos, o nuvažiuoti į dainų konkursą be dainos, tai yra pakankamai drąsų. Ir aišku, dabar atsiras daug skeptikų, kurie sakys, Olegai, vis tiek Eurovizijai reikia geros dainos. Eurovizija nėra apie geras dainas. Norit geros dainos, tai eikit paklausyt AC/DC, Metallica, Beatles. Gerai dainai nereikia kažkokios tai Eurovizijos. Bet sutinku, šitam mano klipui reikia angliškos versijos. Todėl, let's go! Hello! Everyone can participate in Eurovision with a song, but I decide to participate in this concourse without any song, because it's very easy to participate with song. So, I'm coming from... Hebra, visiems pohui, kai jūs darot kažkius angliškus projektus iš Lietuvos, todėl užteks ir lietuviškos versijos. Iki.